Treneri, manau, kad antrąją rungtynių dalimi turėtumėt būti šiandieniniai situacijoje visai patenkintas. Šiandieniniai situacijoje ir taip antrą dalim patenkintas. Aš per šitą pertraukėlę pasakiau, sakau, kad mes ten negalim taip žaisti ir kad kai kurie žurnalistai ir korespondentai neužklausinėtų tokių kaip po Lietuvos ryto klausimų, kas treneri per šūdas. Tai šiandien nebuvo šūdas? Pirmą pusę buvo toksai. Ne, visumoje, vien aišku, ne to lygio mes, kaip sakant, esam komanda, buvo iš vis septyni likę ir aš manau, tas dalykas laimėti tikrai čia būtų ne iš fantastikos kažkur. Taip mes, ir aš manau, tie žaidėjai truputį tokį, atsipalaidavo, bet vis tiek negalima taip žaisti. Ateina žiūrovai pažiūrėti, sakau, pasistenkit viską, ypač gynyboje. Antrą pusę kažkas truputį gavosi. Aš manau, tas rezultatas, kuris mane lyginai tenkina, kad ir 25 taškai, antra ta pusė tikrai, žiūrint į tai, kiek mes turim dabar žaidėjų, tai manau, tikrai normaliai. Tai treneri, kokia situacija su tais žaidėjais, su šešiais krepšininkais, kurių nėra? Dimšą jau žinom, kad viskas. O kiti penki kada grįš? Manau, tik tai Lipkevičius turbūt. Lipkevičius tik tai turi grįžti, o kiti, manau, kad nelabai ten vienam operacijos, kitam. Aš manau, visiems beveik sezonai yra baigti. Ką jūs darysit su aštuoniais krepšininkais? Stiprinsimės. Kurias grandys dabar stiprinsit? Reikia, da, galima, iki 20 metų tuos jaunuolius, tai čia gal net rytoj biškį mes čia tarėmės, manau, kokius du jaunus vaikinus reikia būtinai pasimti, nes mums išeities nėra. Tai treneri, kokios tada mintys apie sezono perspektyvas su tokia sudėtimu? Oi, ką žinau, aišku, labai bus sunku, aišku, play-offuose, čia mes tą reguliarų kažkaip tai užsibaigsim, bet play-offuose bus labai sunku, nes ten bus žaidžiama kas antra, kas trečia dienos ir tiem patiem žmonėm bus sunku, tikrai. Tikrai sunku. Aš manau, mūsų tikslas dabar yra užimti kuo aukštesnę vietą. Reguliariajam, ten kai bus, tai bus.